Vien liūdnos žinios šią savaitę. Penktadienį pasaulį paliko Anglijos karalienės vyras, princas Filipas. Ir tai dar ne visos blogos naujienos. Aišku, užuojauta karališkiems rūmams. Mes turim dar dvi naujienas – blogą ir dar blogesnę. Blogoji naujiena yra ta, kad bandydamas išvengti vyriausybės paspestų spastų, mūsų kolega Arnas bandė iš Vilniaus į Kauną patekti per vieną egzotinę šalį. Ir dabar jūs galite pamatyti, kokius vaizdus mato Arnas. Bet gera vieta tuščia nebūna. Ir vyriausybė šiandien vietoj Arno mums atsiuntė cyber policininką. Sveiki, komentarų šiandien nebus. Komentatoriai namo. Ponios ir ponai, pasitikite pasaulio roko žvaigždė Laimontas Dinius, nesenai išleidęs naują albumą Uola. Sveikas, Laimontai. Ja, aš iš tikrųjų galvojau, kad rimtai reiks man dabar policininkų būtų, tu vat sakai dabar. Ne, klausyk, išvaigždės pakėlė. Rimtai mes pabūnam. Žiūrėk, laidą noriu pradėti nuo labai netradicinio atvejo. Aš manau, kad tokia moteris, apie kurią dabar papasakoti, tai bus, jeigu ne kiekvieno, nu tai bent jau dviejų iš trijų vyrų svajonė. Ar tu kada nors girdėjai, kad moters Pittsburgh atvejais tapo pirmąją dokumentuotą neįprastos sveikatos būklės pacientę, kai šlapimo puslėje veikiant mėlių fermentacijai natūraliai susidaro alkoholis? Klausyk. Lainio, norėtum su tokia moterim gyventi? Nežinau. Negaliu taip drąsiai. Čia informacija rimta. Šiandien ne balandžio pirmoji. Rimtai? Taip. Klausyk, iš kur tokią gerą žinę reikia surast, klausyk, čia. Lainiau, nėra to blogo, kas nepapultų internetą, žinau. Nėra to blogo, kas nepapultų internetą. Jo, geras. Tai čia tame visame pandeminiam fone linksmoji žinia. Kodėl tu sakai, kad tik tai bus blogos? Ne, tai žinių pas mus būna visokių, žinai, mes net ir blogai žinias bandom įvilkti į pozityvų. Mes apvalkalą. Tik pozityvą turim. Taip. Viskas aplinkas vyksta yra grynas pozityvas. Tai va, mėlėjai, mes pradedam savo tradicinį kontrolinį šūvį. Atsinešiai šovinių? Atsinešiau šovinių. Vis netradicinis, žinoma, Arno taip lengvai pakeist nepavyks. Ačiū Dievui, kad tik laikinai, bet pasišaudysim kažką. Nieko nėra pastovesnė už laikiną. Ne, negazdink, nereikia taip sakyti. Taigi, mėlėjai, mano pirmas šūvis į mūsų tradicinį taikinį, kuris sėkmingai pakeitė kažkada taikiniu pas mūsų buvusi nuolatinį generalinį prokurorą, tai gydytojas Vaidotas Zemlys Balevičius. Šią savaitę jisai trenkė tokį pareiškimą. Kodėl aš nesu patenkintas? Vilniuje augimas tęsiasi ir pradeda didėti Kaune augimas. Tai yra du didžiausi Lietuvos miestai. Ir Kaune mes pradedame matyti tai, kas Vilniuje buvo prieš porą savaičių. Staigų šuolis teigiamų tyrimų procento. Lainiau, apokalipsė tęsiasi. Aš kaip atliekantis to patrulio vaidmenį, du papildomus klausimus, arba net pastabas turiu. Visų pirma, kodėl tu į gydytojų vadini? O tai kas čia mus gydo paskutinius du mėnesius? O tu prisimeni, buvo toksai gydytojas Kasiulevičius, kur kažkodėl Arnas mane jo visada vadindavo. favoritas buvo. Tai va, bet matai, jisai dabar jau pasitraukė į šešėlį, bet kaip ir minėjau, gera vieta tuščia nebūna. Ir atsirado duomenų mokslininkas Vaidotas Zemlys Balevičius. Bet aš tik vieno nesuprantu, žinok, kodėl turėtų rūpėti, pavyzdžiui, man, arba pavyzdžiui, tau, arba kam nors apskritai, kuom jis patenkintas ir kuom jis nėra patenkintas. Tuo aš tau paskaitysiu sekančią citatą ir tu suprasi. Dabar mes turime tokią situaciją, kad galime rinktis iš dviejų blogybių. Ir tai yra sunkus sprendimai. Aišku, kad jeigu mes atsidarome, pagerinsime psichologinę sveikatą, atkursime ekonomiką, bet turėsime visas problemas su koronavirusu. Arba jeigu bandysime saugoti sveikatą,
mes turėsime visas tas problemas iš kitos pusės. Yra du blogi pasirinkimai. Vieną iš jų reikia pasirinkti. Palankių sprendimų nematau, kad visi liktų patenkinti. Čia jisai aiškina, ką vyriausybė turės priimti šią savaitę įvykusiame savo pasitarime. Va tau ir atsakymas į klausimą. Žinai, jeigu taip jau labai pozityviai pasakyti, tai velnias žino, ką, iš kur tokie aiškintojai, kas juos išrinko, ką jie bando kam išaiškinti, bet aš nebejoju tik dėl vieno dalyko, kad nuo tų visų aiškinimų, ypač tokių abrakadabrų, nežinau, ar visi žiūrovai suprato tiksliai, kas čia yra aiškinama. Čia bus dar citatų netokių, paskui, žinok, būna citatų netokių. Bet jau visi tiek pavargo, žinai, ir tiesiog noris kartais pasakyti, kad verta matyti tų kitų aiškinimų paklausyti, netgi pasaulinio masto. Aš, pavyzdžiui, neseniai klausiaus puikų vieno pensininko interviu. Anglijos pensininko, Lordo Stamptono. Taip, girdėjau tą interviu, labai geras, labai geras. Tai, žinai, kai palygini ir paklausai tokius žmonės, tokio maštabo ir tokio lygmens Lordo Stamptono su tokiais aiškinimais, ir tada supranti, kad... Kodėl Britai Brexitą padarė? Gerai čia pasakyti tiksliai. Galima ir taip pasakyti. Supranti, kokia šikna iš tikrųjų yra visi tokie aiškinimai. Aš nežinau, gal čia negalima taip Matai, sakyti. Galima sakyti viską, ką tu galvoji, bet esmė yra ta, kad tai yra žmonės, kurie sudaro vyriausybės ekspertų komisiją. Ir vat mes kažkada su Arnu kalbėjom, kad šitoj komisijoje daugiausiai sėdi biudžetinių organizacijų gydymo organizacijų atstovai ir jiems tas karantinas, žinok, yra kaip rojus. Jie gauna padidintus atlyginimus, jie laiko mus kiek nori uždarytus, jiems verslai visiškai nerūpi, kaip ir aš netikiu, kad rūpi jiems mūsų sveikata. Žinai, čia tas reikalas jau visam pasaulį, ne tik Lietuvoje, žinai, ryškėja ir aiškėja, jau daugeliui tampa aiškus, kad yra tam tikras sluoksnis žmonių, organizacijų, kaip tu sakai, kuriems visa ta situacija labai naudinga ir jie stengsis visais būdais ją pratęsti, kiek galima, nes, na, kaip kitaip jie gali būti dar svarbus. Įsivaizduok, rytoj nebėra karantino, ar tu kalbėsi, cituosi, ką tik cituota jį. Na, niekam nebėjo Mes įdomu. Visada rasim prie ko prikyti. Aš tau lažybą siūlau. Tokia, iš kiek? Pirmiausiai pasakyk, iš kiek? Iš kulkosvaidžio apkabos šovinių. Į ką? į tą turinį, kur apie tą moterį, kur sakė. Gerai. Ne, lažybos tokios tegul būna taip simboliškai, žinoma, čia įsivaizduokim. Tarkim, visi tų organizacijų, tie visi ekspertai, organizacijų nariai, Seimo nariai ir su piš prieš aky, nuo kitos savaitės pasodinami ant tokių pat išmokų, kaip ir dauguma Lietuvos eilinių žmonių gauna. Lainiau, bet ne visi gauna. Gerai. Tas sąrašas susiaurintas iki butelio kakliuko. Jo, bet mes jiem duokim ir netgi dvigubai, tegu būna po 500 eurų. Gerai. Ir dabar kertams lažybų nustatykim laikotarpį, per kiek laiko viskas čia pasikeistų. Karantinai pasikeistų, jų sąlygos, verslai atsidarytų, pradėtų viskas veikti ir taip toliau būtų neuždaromi sveiki, o gydomi sergantis ir taip toliau ir panašiai. Na, kiek laiko tu Aš duotum? Manau, kad mėnesio būtų per akis. Aš galvau per savaitę, bet jo, pirmą atlyginimą turi jie gauti. Ir tada suprast, kas tai yra, ar ne? Ir viskas tas pasikeistų ir atsirastų prie tų tavo čia paminėtų blogųjų scenarijų ir visai, ne. Ir visokių kitokių. Nu gerai, žiūrėk, bet tai nebuvo vienintelės netekti šią savaitę. Šią savaitę tyliai pasitraukė viena odiozinė figūra. Ar tu žinai kas? Ne. O tu nežinai, kad Lietuvos bankas prarado savo dvi kadencijas buvusi valdytoja Vasiliauska Vita. Dieve, kas dabar bus? Tikrai nežinojau. Nežinojai? Tai ką dabar, bankui? Ne, tai bankui kaip bankui, žinai, bet tu prisimeni, kuo jisai yra garsus? Jis pasakė vieną frazę, kurią galima, žinai, iškalti. Čia naktį pažadintas gali į kitas dimensijas persikelt, nes ne šio pasaulio dimensijos, tai yra tokios smulkmenos kaip garbė.
Dorybė ir moralė. Na, tai, reiškia, išmokoma, ne? Bet šiaip tai, žinai, jisai ne tik tuo pasižymėjo, jam tik pradėjus tarnybą iš Pogrybauskaitės sparno išplaukus, žinai, ačiū tau, Dalia, už jį, jis buvo jo štabo vadovas rinkimų, atsimeni? Jo. Ir jie laimėjo rinkimus. Laimėjo. Ir jisai iš karto patapo banko valdybos pirmininku Lietuvos, ar ne? Pamini tos laikus. Taip, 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 visi pamini. Tai ir vos praėjus 7 mėnesiam nuo to įvyko kas? Snoro banko bankrotas. Pamini? Na, toks laikotarpis, krizės buvo. Jo, jo, pamenu. Pamenu. Bet tai nebuvo vienintelis obolys nukritęs nuo banko obels. Po 3 metų nukrito ūkio bankas. Mhm. Ir skandinavų bankams buvo staltėse kelelis. Ką mes ir iki šiol jaučiam, ar ne? Tai, kas be ko? Tai va, bet žinok, šitas žmogus, spė kur jisai išėjo? Manai į pensiją? Nedrįsčiau taip galvot, nedrįsčiau. Nedrįstum? Ne, ne. Bet nežinai? Nežinau. O nori žinot? Noriu. Nu tai va, žiūrėk. Jisai nuo 2023 metų taps Tarptautinio valiutos fondo atstovų Baltijos ir Šiaurės šalims. Palauk, palauk, to paties fondo, iš kurio krizės metu Lietuva nenorėjo skolintis, nes procentai per maži buvo, ar ne, ir Tūlo Vasiliausko patronė, tuometinė prezidentė, sakė, kad yra, na, kaip čia, supaprastintai, nefasonas. Nefasonas pigiai skolintis. Jo, jo. Nu, tai žinai. Nes rimta šalis negali iš tarptautinio valiutos fondo nieko imti. Taip, taip. Ir į tokią struktūrą savo favoritą nustumti. Dieve, dieve. Nu, gerai, Lainiau, šauk tu dabar į ką nors. Aš tai, žinai, norėčiau iš tų jau senų simpatijų, ar kaip, nežinau, čia pavadinti, į pirmiausiai šaučiau į ekspremjerą, į Andrių Kubilių. Bet jisgi toli. Tai vat, žinai, buvo ilgą laiką toli ir kai reikia iššaukti ugnį į save, jam tai tas pats iš tikrųjų čia, žinai, gali jis žino, ką daro, aš manau. Tai išeina, atsiranda Andrius Kubilius ir meta auksinių, žinai, tokių porą frazių. Pirmoji ir pati pagrindinė – krizei reikia ruoštis, jau ji. O tai ką, jis grįžta? Nes kažkaip krizė visada su juo kartu pareina. Jo, tai tas krizenimas jo ne šiaip savo yra. Visai suprantama, kad tiek verslininkų, tiek eilinių žmonių tarpė kilo tokia nerami banga, žinai. Ir, bet jo geresnis yra, beveik citata iš atminties, pabandysiu pasakyti tokį, žinai, dar vieną įsišovę irgi tokį šūvį, kad kai kurios PR-o kompanijos, na, viešinimo kompanijos tikėjosi, kad gaus lėšų už tai, kad tą karantininę visą situaciją aplink Velyką šią matyti susiję dalykai kad mus ilgiau palaikytų suvaldys ir kažkaip viešai pateiks, bet Šaulių būrys visą tai išsprendė. Šaulių? Šaulių. Čia tu, kur kareivius vaidina? Taip. Čia kur petys už petį ar kas ten? Jo, ir davė suprast, kad todėl tuos reklamos agentūros ar PR-o kompanijos, čia vadinkės kaip nori, negaus lėšų, nes va štai savanoriai visą tai padarė. Kaip čia tai suprast, aš nelabai žinau, žinai, jis turbūt irgi nelabai žino, bet tik tais aišku yra viena, kad Kubilius, kai pasirodo viešoje erdvėje, tai visos strėlės ten, žinai, ir tas visas negatyvas sutraukiamas jo, jis paskui krizendamas nusiplauna į šoną, nes ten, kuris sėdė Europarlamente, tai yra... Ten ramu, ramu ten geriau negu ten, kur Arnas dabar. Užtarnauta jo renta, visa kita, ir gali šaudyti tokiais gazdinimais. Matai, kad... bet jisai šaudo ne tik tuo. Jeigu tu pastebėjai, paskutiniu metu labai suaktyvėjo konservatorių polimas prieš prezidentą Gitaną Nausėdą. Na, tai ir Kubilius su tokia, žinai, tokia yra kovinė raselė. Žinai toks. Ji laukia savo eilės ir išausų, manau, neužilgo. Irgi kokia nors va tokia. Tai va, jau jie šaudo į dabartinį mūsų prezidentą. Ir, pavyzdžiui, Andrius Kubilius pareiškia, kad prezidentas Lietuvos politikoje neranda savo vietos. Tai gal taip ir yra? Bet klausyko, kur jie tokie drąsus buvo, kai Dalia Grybauskaitė nerado iš vis niekur vietos?
nei pasiekęs į svečius atvažiuodavo, nei jinai kažką pasikviesdavo. Tokie, žinai, vienišė prezidentė buvo. Čia, žinok, paprastų šūvių šitokių šarvų neprašausi. Čia jau reikia minosvaidžio, brol, žinai, kad ten pamatyt, kas po visu tuo slepiasi. Po to šarvu? Jo, po to šarvu. Nemanai, kad ten tuščia vieta? Nežinau, gali ir tai būt, bet ko ten tikrai nėra, tai nėra tikrojo konservatizmo ir tos nėra tų vertybių. Vertybės, tai čia žinai. Ai, pamiršau, kitų pasaulio. Kitų dimensijų. Žiūrėk, tu pradėjai apie vertybės, tai gal pakalbam apie pinigus? Pakalbam. Pakalbam? Pinigai svarbu. Nu, tai žiūrėk, šauname energetikus. Nes aš va tokia, žinai, pinigų. Tokia įdomią temą radau. Tai mes energetikus pastovi, šaudom, žinai, vis galvojam, gal jie čia kažkaip sureaguosi, tai parems mūsų, žinai, kad nešaudytumėm. Žodžiu, klausyk. Dienraštis Respublika rašo. Seimas nusprendė, Lietuva privalo įsigyti 4 akumuliatorius už 100 milijonų eurų, kad juos būtų galima paleisti avarijos ar Rusijos polimo atveju. Ir elektros tiekimas būtų tęsiamas be pertrūkio. Atsiprašau, čia akumuliatoriai bokseriams ar kitiems automobiliams? Ne, čia visai Lietuva. Čia visai Lietuva. Aš juokauju. Bet dabar žiūrėk, tą patį užtikrintų ir Kruonio hidroakumuliacinė elektrinė, ne, į kurią ten dabar jau reikėtų tikrai investuoti pinigų. Tačiau ją įjungti užtruktų 15 minučių. Ir dėl tų 15 minučių vartotojams teks pakloti 100 milijonų eurų, nors niekas negali garantuoti, kad Rusai mus tikrai užpuls. Žinai, yra viena tokia bėda, aš sakyčiau netgi. Kad Rusai nepuola. Ne, jie dabar turės kitų reikalų, bet bėda yra ta, kad, kaip pasakai, turės pakloti tą 100 milijonų mokesčių mokėtojai ir dauguma. O tai kas tu galvojos? Ne, dauguma Lietuvos žmonių bėda tame yra. Galvoja, kad kažkas kitas už tai mokės. Ne kažkas kitas, Lainiau, mes su tavim mokėsim. Aš žinau, va čia ir yra bėda. Ir per tą krizinį laikotarpį, beje, prisimenant ir gerbiamo Kubiliaus pakrizenimą, tai reikia tik pastebėti, kad mes jau krizėje sėdim. Jau metai nesėdim, ir ilgiau. Mes jau gulim. Mes jau gulim ir krizėje. Ji yra dar ir gilinama, ir dar bus, kaip sakoma, tų vaisiukų po tų uogelių rimtesnių. Tai to laikotarpio, aš prisimenu tą 8-ųjų, 9-ųjų metų laikotarpį, čia tokie sutapimai. Visada atsiranda energetinės investicijos ir problemas. Tu laivą turi galvoje? Ir laivą, ir vijapų bandymą išauginti, kelimą ir brangstančius energo resursus. Kažkaip jau taip sutampa. Kai bet tik žiūrėk, tai krizė, taip bet ir. Čia, žinok, šitam vat projekte dar yra kelios razinos. Dabar tu paklausyk, ką sako socialdemokratas Gintautas Paluckas. Kaip vyksta šitos istorijos stumimas? Aš tik pasitikslinsiu, jis dabar socialdemokratas. Aš žinau, šiaip tai man jie visi buvę TSKP. Nu šitas jaunas gal dar nebuvęs. Jis buvo jaunasis konservatorius. Po to jie ten, žinai, turbūt pirmais antrais įsiskaičiavo. Gerai, aš tik ir vieni patapo konservatoriais. Nu jo, tai čia, žinai, galima aptarti. Klausyk, kaip vyksta šitų projektų stumimas? Mes svarstymo metu esame aptarę, kad įdinga praktika, kai statymai eina iš paskos jau atliekamų pirkimų ir atrankos procedūrų. Oho. Tačiau šiuo atveju mes kaip Seimas galėtumėm padaryti tam tikrą išimtį arba tiesiog geranoriškai įspėti tiek ministeriją, kuriai vadovauja, kaip žinai, moki veži, tiek Ignitis BSO, kuriems, kaip žinai, vadovauja šventasis Rokas Masiulis. Čia atsitiktinumai. Čia, žinokai, nuo COVID-o kas nors miršta po vakcinos. Tai yra atsitiktinumas. Ir nedrįs galvoti kitaip. Tai va, kad tokie dalykai ateitie nesikartotų. Tikrai kviečiu pritarti šiam projektui, nes jis užtikrins ne tik nepertraukiamą maitinimo šaltinį avarijos, bet ir politinės avarijos atveju. Kolegas kvietė Gintautas Paluckas. Politinės avarijos? Politinės avarijos kas tas jį? Nu, tu manęs neklaus, Lainiu, aš Seime tai nebuvau. Tu buvai Seime, tu man paaiškink. Tu ministru buvai. Nu, tai bet ne Seime. Tai va, nu, tai ką reiškia tokios? Tu paaiškink, ką reiškia? Žinok, jeigu jam užduotum tą patį klausimą, jis nepaaiškintų. Tai ko tu klausi manęs? Čia yra neatsakomi klausimai. Bet, žinai, aš kai pasižiūrėjau, pažiūriu, pavyzdžiui, visai netyčia atsiverčiu, ar ne, tarkim, biudžeto projektą dabartinį. Ir pamatau ten tokias eilutes, aš ten net pasibraukiau, bandau suprast, ką tai galėtų reikšti. Pavyzdžiui,
covidinė priemonė kažkiek tai milijonų ar ten šimtai tūkstančių, neturi reikšmės kokios netgi sumos, bet covidinė priemonė rajoninių kelių remontas. Čia kaip nors surišk tą reikalą. O tai kaip vakcinas vežiosim? Kaip vakcinas vežiosim į rajoną? Kaip aš nesusiprotėjau. Matai kokias covidinės. O kas tai yra DNR projektas? DNR projektas tai yra dar praeitos valdžios užsukta pinigų ploviklėlė saviems. Pamenime, šią su Arnu rodom tokią papūgą, jausmomatį. Tai va čia visi šitie dalykai eina iš tų projektų. Tai toliau ten suka, ar ne? Nu dabar kiti suka, žinai. Bet nuobiros, kaip Arnas sako, byra ten, kur reikia visada. Žiūrėk, va dabar tu palėtė įdomią temą, ne? Mes čia visą laiką kalbam apie pinigus, čia ten tiek. Aš dabar vat norėčiau, kad mūsų žiūrovai pamatytų grafiką. Tokį aukštą kreivę, aukštėjančią ir va taip vos ne statmenai, matai, kaip į Everestą. Ar tu žinai, kas čia yra? Čia gerumas kažkoks tai. Čia yra valdžios sektoriaus skola milijonais eurų. Tai va, per praėjusius pandeminius metus, dar negalutiniais duomenim, ji padidėjo 5,5 milijardų eurų. Iki daugiau negu 23 milijardai. Lainiau, tu įsivaizduoji tokius skaičius. Atsiprašau, norėčiau pasmalsauti, kas atidavinės? Mes, vaikai, anūkai, dar ten kažkas. O dar žinok, SGD terminalas iki 44 metų. Po 169 tūkstančius dolerių kasdien. O dar žinok, per blokštas smulkusis verslas ir visi tie, kurie patys savo ir valstybei uždirba. Bet tai tu žiūrėk, čia dar ne viskas. Per kelerius artimiausius metus šita skola turėtų paaugti dar panašiai tiek ir 2023 metais, kaip prognozuoja ekonomistas Žygimantas Mauricas, sudaryti per 29 milijardus eurų. Tu įsivaizduoji tokį skaičių? 29 milijardai eurų bus valstybės skola. Tai visi mes būsim skolingi. Nu tai o kaip tu įsivaizduoji? O nors nedidelę dalelę tos skolos galima kaip nors apčiuopiamai gauti? Kaip tu nori skolą gauti? Tu ją nori pasiimti ir pats išmokėti? Ne, aš noriu pirmą gauti tos pinigus, kad paskiau galėčiau kažkaip galėčiau. Tu daug nori. Daug tu nori. Na, šauka nors dabar tu. Na, galima, aš nežinau, išauti. Yra toks tokių visokių kontorų, žinai, kurios kažką turi daryti, kaip sakoma. Yra iš tikrųjų labai daug. Ir čia neseniai vienas toks paskirimas buvo po tų politinių kovų, kontrolieriaus lygių teisių atsirado, reiškia, naujas vadovas. Ir man labai pasidarė įdomus tas frontas, tik tais vienu klausimu. Susidomėjau ir nes ten atsirado tokia įlūtė oficialiam puslapyje, kad Eglė Žalčių karalienė, žinai kas tai yra? Ne. Nežinai, Eglė Žalčių karalienė yra tokia lietuvių liaudės sena pasaka. Tai galimai yra pirmasis smurtinis nusikaltimas mūsų istorijoje. Neapykantos. Atsiprašau, nusikaltimas. Eglė Žalčių karalienė. Aš jau nekalbu apie tai, kad istoriniu faktu vadinti pasaką yra jau toks kažkoks tai kažkaip nepatogu prieš močiutę, kuri pasako duotas. Bet pasakas. Tai palauk, tai jau dabar kaip susiet Eglė Žalčių karalienė su nusikaltimu? Čia kas čia? Kaip susiet su nusikaltimu, kaip susiet su istorija ir kas čia? Va čia gerai tu paklausai, kas čia? Tai, bet man smalsu dar ir kitas dalykas, o kaip su to bus kovojama konkrečiai? Tu gali įsivaizduoti. Tai mes kada nors vis tiek mums įkišta Stambulo konvencija ir smurtas savaime baigsis. Aha. Tu negirdėjai apie tokią Stambulo konvenciją? Girdėjau. Tai bet sakai, tik tais jau kaip jinai bus, tai ir jau baigsis Eglė Žalčių karalienė bus, taip sakant, bus visiems a woman. O aš galvoju, kad tą klausimą įspręs paprasčiau ten tiem broliams Žalčių tos karalienės, nu kur pasakoja, yra, uždės administracinės baudas ir viskas. Na, geriausias būtų sprendimo būdas. Arba pašalins iš Facebook'o ir Twitter'o. Arba pašalins. Klausyk, bet mesgi negalim apie tokios aktualios temos, kurią mes prabundam, visą dieną girdim ir su ją užmiegam.
Tai yra vakcinavimas. Girdėjai, ką nors apie tai? Tu nesusivakcinavęs, darbėjai. Tom temom, ką nors negirdėt, yra visiškai neįmanoma. Eini į šaldytuvą, atsidarai ir ten tą patį ir sako... Ir ten randi vakciną, tai pas tai Pfizeris, tas, kur prie minus 70 randi vakciną, randi ten tuos etatinius žurnalistus su tais juokingais, su virintojus, kideliais, kurie neapsaugo visiškai nuo nieko, bet jie yra kažkodėl reikalingi ir taip toliau ir panašiai. Čia, žinai, tokia tema. Bet žiūrėk, vakcina, dabar žinok, apie vakciną kalba, kas netingi, todėl mes negalim būti nuo šaly. Gerai. Yra toksai ministras Dulkys. Yra. Kurį viena žymi žurnalistė labai norėjo išdulginti, žinai? Atsimeni? Žiūrėk, Dulkio citata. Per kelias savaitės, man atrodo, mes susivienodinsime tą situaciją, ir pasieksime vakcinavimą visose tose grupėse, apie kurias kalbama. Bet šiandien pykti pagrindo aš nematau nei karininkui, nei policininkui, nes tiesiog šalia jų dabar stovi onkologinis ligonis, pensinio amžiaus žmogus. Tai kuriam dabar pirmam? BNS citavo Dulkį. Čia esmė yra tokia, kad pareigūnai statutiniai sako, žiūrėkit, mes daugiausiai turim kontaktų su visokiais žmonėm, ar ne? Mhm. Ir mes norim papult į pirmumo eilę vakcinuotis. Ir vat Dulkys ministras tiesiog, kaip tikras politikas, paima ir sudaužia kaktom statutinius pareigūnus su onkologiniais ligoniais. Kaip tau tokia situacija? Na, apgailėtina, be jokios abejonės. Bet žinai, man tai pavyzdžiui yra keista, ar iš tikrųjų taip yra toks toks. Tokios tos eilės, tos grumtynės dėl tos vakcinos, nes jeigu jau jos negausi, Lainiau, tai jau aš žinok, juose jau... nedalyvauju, todėl negaliu pasakyti. Aš kodėl tavęs klausiu, nes aš klausinėjau ir šiaip, man tiesiog smalsu, aš klausiu, ar čia kas grūdosi, tai tas eilės veržėsi ten, kažkaip visi irgi to paties klausė. Žinai, aš tai galvoju labai paprastai, jeigu būtų labai geras dalykas, tai jam nereikėtų tiek marketinginių lėšų skirti. Būtent. Tu pažiūrėk dabar, 680 tūkstančių ten viešinimui. Tu ten sakėjai kažkokį kelią tie. Oi, apie influencerus, tai čia atskira tema. Nes influenceriai už pinigus tau ką nori gali parduoti. Smėlį Saharoje tau pardavinėtų. Žinai, tai yra apgailėtina. Viena vertus, gali jo suprasti, pinigų reikia visiems, bet kita vertus, daug labiau apgailėtina yra, kai tai daro centriniai kanalai, aš jau apie nacionalinį tai nekalbu. Girdėjau, kad irgi tavo numylėtas yra taip, palau, tas reikalas. Dar prie nacionalinio mes sugrįšim. Gerai. Bet žiūrėk, dabar vat, pavyzdžiui, Respublika cituoja Landsbergį, kuris sako, kad apie Sputnik vakciną mes negalime net galvoti, nes tai yra hibridinis ginklas, jeigu pameni. Vakcina buvo įvardinta kaip hibridinis ginklas. Nors susidomėjimas Sputnik jau pareiškė visai į Europos valstybių. Tai yra Austrija, Čekija, Slovakija, Kroatija. Jinai yra naudojama Vengrijoje, San Marine ir matyt visai į šalių laukia šitos vakcinos. Bet Gabrielius, kuris šiaip yra istorikas, bet mes dabar žinai visi patapę gydytojais, sako, kad Rusija nesugebės aprūpinti visų, nes yra pati paskiepijus mažiau negu 10% savo gyventojų. Lainiau, va čia mūsų yra, žinai, toksai mėgstamas sportas. Pas mūsų yra dar mažiau negu Rusijoje, bet Rusijoje vis tiek yra blogiau. Čia jau tradicija. Beveik jau kaip ir tradicija. Klausyk, o dabar aš norėčiau tau, vat, kadangi prisiminėm Landsbergį, parodyti vieną nuotrauką. Jeigu tu pameni, prieš kurį laiką Landsbergis buvo bandytas apkaltinti neteisingai nešiojantis kaukę, ar ne? Tai yra pavadintas netiesiogiai, kaip pameni tą pavadinimą? Pamenu, toks biurus, nu. Bibenosis. O ten šalia Landsbergio tu matėjai moterį, ar ne? Tai ta moteris, jinai yra Norvegijos premjerė. Ir vat penktadienį man paskambino draugas iš Norvegijos ir pasakė, kad Norvegijos premjerė buvo sugauta nesilaikanti karantino. Jos buvo 60-metis ir ten kažką jinai pažeidė. Tai vat kaip tik šią savaitę jai buvo skirta 2000 eurų bauda arba 20 tūkstančių kronų. Jo. Ir jinai be jokių diskusijų ją sumokėjo.
Tu įsivaizduoji, pavyzdžiui, Landsbergį mokantį baudą už vašytą, ką mes matėm? Ne, neįsivaizduoju. Kaip ir neįsivaizduoju diskutuojančio Norvegijos politiko dėl baudų, kurias, na, dėl tam tikrų aplinkybių jie gauna vienai par kitaip. Bet aš galiu... Tai, žiūrėk, bet pas tai nėra vaizduotės. Tu neįsivaizduoji mūsų politiko mokančio, o Norvegijos politiko diskutuojančio. Būtent. Tiesiog tokie faktai. Bet, žinai, aš taip norėčiau netgi užstot šiek tiek. Galiu? Ką? Landsbergį. Aišku, gali. O va šitaip, aš galvoju, kad jis, ko gero, yra vis tik skaitęs ne tik tais tavo minėtojo Balevičiaus, ten tos, kaip čia pavadinti, net nežinau, pasakiečias. Bet ir ten ne pasakėčios, ten siaubo pasakos. Jo, na, ir kitokių jisai šaltinių yra skaitęs, ir ne vieną, ir ne du, kaip ir Norvegijos premjerė. Ir jie puikiai žino, ką jau ir pasaulinė sveikatos organizacija pripažino, kad nei velnio tos kaukės niekam nereikalingos, jos nieko nesprendžia ir visiškai nepadeda. Bet kodėl mes turim laikytis įstatymų, o gerbiamas patriarchas, kas galėtų paneigti, jų gali nesilaikyti? O čia, brol, tu esi teisus ir čia galima tik tais pasakyti nelietuviškai trumpą komentarą, kai tu klausi, kodėl, pačimų, atsakymas visada yra todėl, patamų. Vat viską tu man ir paaiškinai. Paaiškinau. Gerai, klausyk, dabar grįžtam prie LRT. LRT yra tokia ponia Miliūtė. Yra. Dažniausiai pasirodanti su šuniu, kuris vadinasi meška. Reikia pasidomėti, ar jis jau sučipuotas. Šuo? Jo. Tai dar įstatymas neįsigalioja, čia man atrodo dar turi laiko. Jį turėtų spėti. Tai va žiūrėk, Rita Miliūtė trinktelėjo irgi neblogą frazę. Teismas priminė, kad skiepai saugo ne tik paskiepytų žmonės, atidžiai klausyk, bet ir tuos, kurie negali būti skiepijami dėl jų sveikatos, o ne dėl tėvų požiūrio. Supratai, ką nors? Nedrįstu prašyti pakartot. Pakartosiu. Teismas priminė, kad skiepai saugo ne tik paskiepytų žmonės, bet ir tuos, kurie negali būti skiepijami dėl jų sveikatos, o ne dėl tėvų požiūrio. Čia priejo Kindziulis ir turėjo pasakyti, eikit ir sugromuliokite mintį teisingai. Bet žiūrėk, jo straipsnio pavadinimas tai yra dar geresnis. Nagi. Strasbūro kumštis į kažkokius viduramžių dantis. Į parudavusius viduramžių dantis. O Dieve. Kaip tau va toks nacionalinio transliuotojo žvaigždės? Aš... Pasakyk, ką nors, Lainiau. Padainuok. Palauk, aš žinok, skambinu kiberpatruliui. Ne, nu bet va čia yra, čia jau galima būtų, ne, prisikabinti. Ne, žinai, labai sunku yra... Nes jeigu, pavyzdžiui, žiūrėk, va jeigu aš pasakyčiau tokį va sakinį, ne, mokesčių mokėtojų kumštis į išsipūtusius nuo pinigų LRT nacionalinio transliuotojo dantis. Pasitelkiant kariuomenę. Sekančią laidą vestum vienas. Galimai, jo. Bet žiūrėk, Lainiau, dar vieną citatą. Žinok, aš žiauriai mėgstu citatas. Yra tokia VVKT vadinama. Tai Valstybinė vaistų kontrolės tarnyba. Mhm. Žiūrėk, per kovo mėnesį gauti 8 pranešimai apie mirties atvejus po vakcinacijos. Nu, aišku, tai yra sutapimai, ten, žinai, visa kita, nes, nu, žmonėsgi nemiršta nuo vakcinų, jie tik tai šiaip miršta. Jų citata. Tačiau VVKT vertinimu visos mirtis buvo susijusios su prognozuojama jų gyvenimo baigtimi. Nu, šitą galėsi paaiškinti. Kas tas prognozuotojas? Aukščiausiasis? Ne, tu įsivaizduok, žmonės susiskiepijo, aha, numirė, nu, su giliu liūdesiu, ir VVKT paaiškino, visos mirtis buvo susijusios su prognozuojama jų gyvenimo baigtim. Jiems Lainė, ta informacija... Aš esu kvailas žmogus, aš tą pripažįstu. Tai kam aš... tada skiepit žmonės, jeigu VVKT nuprognozuoja, kad jie vis tiek išeis iš šio pasaulio. Žinai, kodėl jie tai padarė? Todėl, kad kai jiems skambino šventasis Petras pranešti tą informaciją, kad jų skiepyti turbūt nereikia, nes ar taip jie jau iškeliaus
pas aukščiausiai, tai jie nepakėlė telefono ragelio, neatsiliepė ir tą informaciją. Nes buvo labai užsiėmę. Buvo labai užsiėmę. Zoom'e sėdėjo turbūt. Jo, ir praleido, ir užtat taip pat kausi, žinai. Na gerai, mes vis tiek artėjom prie pabaigos. Pozityvo. Nori pozityvo? Noriu. Tu žinai, pavyzdžiui, kad pas mus yra tokia laisvės partija. Tokia, wow, frikai tokie, žinai? Žinau. Žiūrėk, jų prioritetai pavasario Seime sesijoje. Seimo sesijoje. Čia dėlioja jų seniūnė frakcijos pakarklytė panelė. Mhm. Matysime, artimiausius prioritetus turime šiam pavasariui. Jos norime pasiekti. Dekriminalizacijos projektas yra prie jas pateikimo stadija. Vadinasi, dabar vyksta svarstymas komitetuose. Tikimės, kad šioje sesijoje galima būtų pasiekti ir priėmimą. Tu čia žinai, apie ką kalba? Apie lengvų narkotikų dekriminalizavimą. Aš čia vietoje įsiterpsiu, žino, kaip tik tais dabar, žinai, toj karantininėje aplinkoje, močiutės, netgi Vilniuje, balkonuose ten ar kambariuose prie langų augina visokius pomidorų daigus ten su tokiam lemputėm. Bet tai čia nėra, čia ne apie tai. Palauk, su tokiam lemputėm, kurios labai panašu, reiškia, kaip šviečia, kaip sako, kanapės, kai augina, tai tokias pat lemputės. Tai aš sakyčiau, kad... Tai Laisvės partija išgelbės bobutės. Tos bobutės labai yra neatsargios, nes Laisvės partijos aktyvistai užmatę tuos, gali surūkyti jų pomidorus. O, čia pavojus. Jo. Būkit bobutės atsargios. Ir bus dar naujų tada tokių gerų. Žiūrėk, sprendimų. Bet čia yra tik tai vienas uždavinys. Mhm. Yra dar antras uždavinys. Tuo tarpu partnerystės projektą artimiausiais mėnesiais reikia dar pateikti ir žiūrėti, kaip tai juda toliau. Dėl kitų projektų nenoriu sakyti kažkokių datų, nes jų paprasčiausiai ir nėra. Mes koncentruojamės į šios du darbus. Atsiprašau, kaip tau, kaip tau prioritetai, va, Laisvės partijos prioritetai pavasario Seimo sesijoje? Aha, žinok, skamba tai gerai, kaip ten juda, žiūrėsim, kaip juda toliau. Kas juda? Kur juda? Gali paaiškinti? Negaliu, nes nežinau. Gal žino jie? Juda jų projektai. Ah, projektai juda. Jo, iš tikrųjų, tai žinai, projektai juda tik tais ne tie, kurie, galiu aš dar vieną trumpą tokį šūvį. Tu šaudi kiek jo, nori. Į kultūros ministeriją čia neišeina, žinai, neišaut, nes... Nebijai tugi kultūros žmogus. Jo. Ir, šauni praktiškai ir ranką, kuri tavęs ar taip nemaitina. Jo, iš solidarumo, žinai, iš solidarumo, nes, kaip sakoma, cecho brolius ir sesės atvaginėja kaip netingi, žinai, tai ir... Bet tu čia profsąjungą atstovauji? Ne, ne profsąjungą, nėra tos profsąjungos, bet ir nereikia, žinai, buvo tokių šūkių, tiesiog... Į ministeriją ten jau nekalbu apie tai, kad paskirtos tam tikros dotacijos ir piniginės buvo lėšos, čia tokie skandaliukai ir jūsų buvo apkalbėti, kai atlikėjui, kuris neįleistas į Lietuvą, organizatoriams išmokėti pinigai, po to tas žmogus inicijavęs ar atsakingas už tai tampa kultūros viceministre. O tu pavardėm bijai? Aš nebijau, aš neprisimenu jos pavardės. A, nu supratau. Žino, ko čia bijot? Bet kam reikia atsirinks? Bet esmė, kad visi kurkit, rašykite projektus ir juos, žinai, kad nes niekam nepaslaptis, kultūra yra parblokšta, menininkai visi iš vis ant bado dietos susodinti, bet jūs rašykit ir mes finansuosim. Lainiau, ir kultūra, ir kulturistai yra parblokšti. Apie sporto klubą irgi nedirba. Jo, visiškai, ten yra dar didesnė tragedija. Tai esmė yra ta, kad tie pinigai, vat galiu pacituoti, yra išdalinti, ar ne, ir gauta ten arti 300 tų projektų visokiausių, 47 finansuoti, ir visi kiti nefinansuoti. Ir iš tų finansuotojų yra dar, žinai, tokie projektai, kurie biudžetiniams įstaigoms, kurios ir taip yra išlaikomos. Tai toks blefas ir netgi, sakyčiau, išdurtas visas sluoksnis žmonių, kurie tiesiog yra taip vat, apmauti, liaudiškai kalbant, vidurį dienos. Tu žinai, mes vat su Arnu vieną kartą laidoj savo rodėm tokią aprangą, vaikinas toks lėktuvė eina ir ten parašyta, man nereikia sekso, nes valdžia seksuoja su manim kiekvieną dieną. Tai ko tu stebėsi? Kodėl seksuoja, tu sakai, dulkina tiesiog ir tiek. Nu, aš taip stengiuosi. Kiekvieną dieną, kažkaip... bet jau taip yra. Tai žinai, gali dar nusistebėti nebent tuo, kad kokia nors viešoji įstaiga periferijoje, berods Telšiuose, gauna...
projektinį palaikymą, finansavimą, jų pagrindinė veikla yra vestuvių fotografija ir finansuojamas yra jų džiazo traukinys projektas toks. O tuo tarpu visi kiti projektai su žodžiu džiazas, pradedant Kauno džiazu, Elektrienų, Nida džiaz, Šiaulių džiazas, tarptautinis Birštono festivalis, daug metų egzistuojantis, jie gauna nulį. Klausyk, o nori aš to pasakysiu, kodėl? Pasakyk. Tu žinai, koks raktinis žodis? Ne džiazas. Okay. Traukinys. Tu prisimeni Aušrą Maldeikienę. Aš tą patį pagalvoju. Tu pažiūrėk, kurie traukinys nuvežė. Aušra, ir aš noriu ten. Tai ten labai gerai, nieko neveiki. Gerai uždirbi. Tai va, žinai, čia toks jau tas ir pozityvas apie tą kultūros šūvį. Klausyk, kulturistė, dar turi šovinių? Galim dar vieną trumpą iššauti. Nu, tai šauk vieną trumpą. Jo, labai toks trumpas, aš nežinau, ar tu skaitėjai, ar ne, Nidos Vasiliauskaitės yra toksai rimtas, šiandien labai toks pozityvus. Nidos Vasiliauskaitės, žinok, skaitau viską, nes man jo, labai nes, patinka, jinai ką jinai rašo, ką jinai daro, konstituciniam temom, žinai, aš tai pagalvojau tiesiog nesigilindamas į tas visas juridinės peripetijas, vieną tokią paprastą mintį. Tiesiog šovė in galvoj ir dabar tą šūvį noriu peršauti tau, kad tu pasakytum, kokia čia turėtų būti reakcija. Jeigu... Tu čia po mane nušovė? Ne, ne. Aš šaunu šiuo atveju į ministrę pozicijai, kurioje ir tu buvai, Bilotaitė. Žiūrėk, kuri... aš labai atsiprašau visų, kad aš buvau tokioj pozicijoje, kokioj dabar yra Bilotaitė. Bet čia ne apie tave. Fū. Bet įsivaizduok, tada ministras tokioje pozicijoje pareiškęs, kad jis ten kokiu nors reikalų tvarkymui, kad ir sudėtingų šalies viduje, nesant paskelbta jokiai ypatingai padėčiai, nevykstant karui, čia aš apie konstituciją taip, mūsų kalbų, ramiai pareiškia, kad tiems dalykams reguliuoti bus pasitelkta ir kariuomenė. Aš nediktuosiu tų konstitucijų straipsnių visų. Nereikia, bet mes jau žinom, kas lauktų to ministro? Kiek jis išsėdėtų kėdėjai? Jeigu tai būtų konservatorių ministras, tai jisai sėdėtų tiek, kiek norėtų. Tu čia Lietuvoje? Taip. Bet jeigu, pavyzdžiui, normalioj valstybėj, tai aš neįsivaizduoju, kad ministras leistų sau pasakyti tokį tekstą, kad šalies viduj nesant karinės padėties į gyventojų valdymą taip. Režimas taip. Pasitelktų armiją. Taip. Hunta. Atsimenu tokį žodį. Čiliai kažkada buvo. Toks sunku žodis. Nu ir šūvis toks nėra lengvas. Ginčytinas, tarkim, nes iš tikrųjų tai siautėja baisi pandemija. Labai baisi. Baisi. Aš taip niekaip įsigąsti nesugebu, bet džiugiuosi už tos, kurie sugeba. Tai va, baigdami savo laidą, mes tradiciškai norim padėkoti jums visiems, kad mūsų žiūrite, kad mūsų remiate, kad nesate su mumis, kad mūsų laukiate taip pat, kaip mes laukiame susitikimų su jumis. Prenumeruokite mūsų kanalą YouTube platformoje, būkite su mumis ir toliau. Jeigu turite atliekamą pinigų, laikas nulaiko mus, paremkite, mes gerinsime savo laidų turinį ir kokybę. Ir pabaigai noriu jums pasakyti tą antrą blogąją naujieną. Va dabar jūs pamatysite tokį trumpą video siužetą ir jame suprasite, kad Arno su mumis dar labai ilgai nebus. Bet aš noriu įsiterpti. Terpkis. Bet jis išplauks. Arnas pas mus plaukia vandeniu.